Vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Viešpats su jumis. Didelis džiaugsmas, broliai ir seserys, jūs pasveikins su Viešpaties diena ir šiandien ypatinga diena, kada mes kartu su visa Lietuva, mūsų tėvynė ir lietuviais pasaulyje švenčiame savo nepriklausomybės 101 metus. Tegul Dievas ir toliau laimina mus, laisvės dovana darbštumu ir visais kitais dalykais, kurie puošia mūsų tėvynės Lietuvos vardą ir garsina pasauliui. It's a great joy for me to welcome all of you on this very special Sunday when we celebrate the 101 year anniversary of our declaration of independence of our Lithuania, beloved country. So let us praise the Lord for the gift of freedom and let us pray for all who helped us to keep that freedom, especially the United States of America, where we live and where is our second home. Broliai seserys, atverkime savo širdis ir gyvenimo duris Dievo maloniai. Ir šiandien išgirsime Dievo žodį, kuris sako, kad laimingas žmogus, kuris tiki Dievu, ir vargšas tas, kuris netiki juo. Atsiprašykime už klaidas, atleiskime vieni kitiems ir melskime Dievą atleidimą už nuodėmes. Prisipažįstu visagaliam Dievui ir jums, broliai, sesės, kad labai nusidėjau mintimis, žodžiais, darbais ir apsileidimais. Esu kaltas, esu kaltas, esu labai kaltas. Todėl prašau švenčiausią mergelę Mariją, visus angelus ir šventuosius, ir jūs, broliai, seserys, melsti už mane Viešpatį Dievą. Te pasigaili mūsų visagalis Dievas ir atleidęs kaltes, te nuveda mus į amžiną į gyvenimą. Garbės ir džiaugsmo himnu šlovinkime Viešpatį.
Melskimės. Dieve, tu žadėjai pasilikti tiesiose bei kilniose širdyse. Savo malonę mus padaryk tokius, kad mielai mumise gyventum. To prašome per mūsų viešpatį Jėzų Kristų, tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyvena ir viešpatauja per amžius. Sėskimės klausytis Dievo žodžio. Pirmasis skaitinys. Laimingas žmogus, kuris Dievu pasikliauja. Iš pranašo Jeremijo knygos. Viešpats taip sako. Prakeiktas žmogus, kur žmonėmis pasikliauja ir silpna kūna savo atramą laiko, kurio širdis nusigrėžia nuo Dievo. Toksai, kaip tas plikas tyrų krūmokšnis, niekada nesulaukdamas gero, skursta sausrotoj dykiniai, druskėtoje žemėj, kur niekas negali gyventi. Laimingas žmogus, kuris Dievu pasikliauja ir visko iš viešpaties vilės. Jisai, kaip tas medis, prie upės sodintas ir leidžia šaknis į drėkinamą žemę. Jam nieko nereikia bijotis, nei kaitrai užėjus, žaliuoja jo lapai. Sausringų metų jisai nepabūksta ir vedęs vaisius nenustoja. Tai Dievo žodis. Dėkojame Dievui.
Iš šventojo apaštalo Pauliaus pirmojo laiško korintiečiams. Broliai ir seserys, skelbiama apie Kristų, kad jis buvo prikeltas iš numirusių, tad kaipgi kai kurie iš jūsų sako, jog nesą mirusiųjų prisikelimo. Juk jei mirusieji negali būti prikelti, tai ir Kristus nebuvo prikeltas. O jei Kristus nebuvo prikeltas, tai jūsų tikėjimas tuščias ir jūs dar tebesate savo nuodėmėse. Taip pat ir užmigusieji Kristuje yra žuvę. Ir jei vien dėl šio gyvenimo dėjome savo viltis į Kristų, tai mes labiausiai apgailėtini iš visų žmonių. Bet dabar Kristus tikrai yra prikeltas iš numirusių, kaip pirmgimis užmigusiųjų tarpe. Tai Dievo žodis. Dėkojame Dievui. Pats su jumis. Pasiklausykime gerosios naujienos Šventosios Evangelijos pagal Luką. Jėzus nužengė su 12 nuo kalno ir apsistojo lygioje vietoje. Ten buvo gausus jo mokinių būrys ir didelė daugybė žmonių iš visos Judėjos ir Jeruzalės, iš Tyro ir Sidono pajūrio. Tuomet pakėlęs akis į savo mokinius, Jėzus prabilo: palaiminti jūs, kurie dabar alksta, kurie jūs vargdieniai, nes jūsų yra Dievo karalystė. Palaiminti, kurie dabar alkstate, nes būsite pasotinti. Palaiminti, kurie dabar verkiate, nes juoksitės. Palaiminti esate, kai žmonės jūsų nekenčia, atstumia ir niekina. Ir atmeta, kai bloga jūsų vardą dėl žmogaus sūnaus. Džiaukitės tą dieną ir linksminkitės, nes jūsų laukia gausus atlygis danguje. Juk lygiai taip kadaise jų protėviai darė pranašams. Bet vargas jums turtuoliai, nes jūs jau atsiimėte savo paguodą. Vargas jums, kurie dabar sotūs, nes būsite alkani. Vargas jums, kurie dabar juokėtės, nes liūdėsite ir verksite. Vargas jums, kai visi žmonės jūs giria, nes ir jų protėviai lygiai taip pat gyrė netikrus pranašus. Girdėjome Viešpatį žodį. Atsisėskime. Mėly broliai, sesės, didelis džiaugsmas iš tiesų švęsti kartu su mūsų tėvinė Lietuva, ne tik tai Viešpaties dieną, bet ir ypatingą jubiliejų. Peržengėme 100 metų, visus šiuos metus buvo daugybė renginių tiek Lietuvoje, tiek išeivijoje paminėti Lietuvos nepriklausomybės paskelbimo 100-metį. Žinome, kad kelias į nepriklausomybę nebuvo lengvas, nebuvo tik tai kažkieno išmintingas sugalvojimas
paskelbti, arba gera proga tai paimti ir padaryti. Mes žinome, kad proga yra labai svarbu. Jeigu mes lauksime, galime ir pralaukti. Kartais reikia būtent daryti tai dabar ir nei sekundę vėliau. Bet kelias nebuvo lengvas. Žinome, atgavome nepriklausomybę, vėl ją praradome. 41 metais frontininkų sąjūdis ir kiti pažangūs lietuviai mėgino dar sykį atnaujinti, atstatyti Lietuvos nepriklausomybę, tačiau nepavyko. Apie tai mes mažai žinome istorijoje, buvo nuo mūsų nuslėpta. Ir pagaliau 90 metais, kada dar visi sakė, kad na, viskas šyla, reikia dar palaukti, neskubėkime. Bet Vytautas Landsbergis, turbūt kaip pranašas tuo metu, šiandien, ką girdėjome Dievo žodį, Jeremijas ar kuris, sako, ne, dabar laikas. Dabar laikas ir niekada vėliau. Ir iš tikrųjų, nebuvo lengva, tai padarė, mes visi puikiai išgyvenome tos istorinius momentus, kada sovietų valdžia susigraibiusi, kas čia atsitiko ir pamatė, kad byra viskas, net po Lietuvos Latvija, Estija ir visos kitos valstybės pradėjo byrėti, griebėsi dar viską sulaikyti, bet tada mes visi supratome ir jautėme, kokia buvo nuostabi Dievo dovana ta vienybė. Tada mes vienas kitam nieko nesakėm, ar vienas geriau ar blogiau gyvena, ar vienas toks ar kitas toks. Tiesiog visi stojome, tiek užsienį gyvenantys Lietuviai, tiek Lietuvoj. Ir apgynėme parlamentą, apgynėme televiziją, radiją. Tiesa, nebe aukų, bet palyginus labai mažos aukos, kiek galėjo ir kas galėjo būti. Tikrai turėtumėm dėkoti Dievui už tą vienybės dovaną, kuri apjungė mūsų visų širdis. Jeigu šiandien mes sugebame vienas su kitu nejusti tos vienybės, matyti skirtumus, kartais pavydėti, tai atsitinka gyvenime, ypač kada gerbūvis apima mus, kada viskas sekasi. Turime išmokti, mokėti džiaugtis kito laimę, kito džiaugsmų, įvertinti kito žmogaus pasiekimus ir panašiai. Bet taip sunkiai sekasi. Šiandien pranašas Jeremijas labai įdomiai pradeda, kad laimingas žmogus, bet kad prakeiktas žmogus, kuris pasitiki žmogumi arba savo kūną atramą laiko, silpną kūną, kuris apleidžia, kuris gali susirgti, kuris miršta. Ir įsivaizduokit, koks kvailas žmogus, kuris nepasitiki Dievu. Ir jisai sako, koks laimingas žmogus, kuris pasitiki Dievu, kuris tiki ir visą savo viltį sudeda į Dievą. Pranašas Jeremijas buvo pašauktas Dievo vienas iš jauniausių pranašų prieš pat Babilonijos okupaciją, kada Babilonija okupavo Izraelį. Ir, kaip žinome, jie padarė labai blogai. Jie sugriovė Jeruzalę, šventyklą, visus beveik izraelitus išvedė į tremtį, 50 metų gyveno svetimoj šaly, kada per tą 50 metų sugebėjo pajusti ir atgauti tą ryšį su Dievu, kad be Dievo tikrai nėra jokios išeities, nėra laisvės, nėra nieko be Dievo. Taigi šiandien pranašas Jeremijas, bando mus, kaip tada savo tautiečius, sujudinti, nenusisukit nuo Dievo, nepameskit Dievo kelio. O žmonės kažkaip jo neklausė, netgi jį mėgino nužudyti, išmesti, išstumti. Kaip ir šiandien mes, kažkas, kas kalba mums tiesą, tas visai nemalonus ir labai dažnai mes norime jo atsikratyti. Taigi, jeigu mes nemokame pasimokyti iš istorijos, žydų tautos istorijos, kurią mums dovanoja ta tikėjimo tauta, kuri turėjo glaudų ryšį su gyvuoju Dievu, kaip Dievas davė jiems įvairiausius išbandymus ir kaip tuose išbandymuose jie sugrįžo atgal prie Dievo, mes galim pasimokyti iš mūsų tautos istorijos. Mes žinome, kad ta dalis lietuvių diasporoje užsienį gyvenančių, kurie sugebėjo šiaip taip pabėgti, pasprukti nuo komunizmo režimo, buvo labai artima Dievui, labai mylėjo Dievą, dėkojo Dievui, meldėsi už tėvynės laisvę. Lygiai tie patys, kurie papuolė į Sibirą, į kalėjimus, taip pat buvo labai suvienyti kažkokios tokios vieningos dvasios ir ypač tikėjimą. Mes žinome Adelės Dirsytės maldaknygę, mes žinome daug įvairiausių pavyzdžių, ypač mūsų tėvai, protėviai, kurie buvo tremtyse ar lageriuose, kalbėjo apie tai, kad tiesiog po visų darbų jaunos merginos, kaip mano mama pasakodavo, susirinkdavo dar ir maldai, sugebėdavo dar susėsti ir padėkoti Dievui.
nors jos buvo kalėjime, jos buvo lageryje, jos buvo tarsi atstumtos, jos galėjo priekaištauti Dievui, kodėl tu mus apleidai, o jos dėkojo Dievui, gėdojo giesmes, meldėsi. Ir jeigu kažkas persikėdavo, atimdavo rožinius, rožančius, iš duonos pasidarydavo, susilipdydavo iš duonos ar kažkaip slapta. Taigi, broliai ir seserys, yra kelias. Kada žmogui sunku, jis tada kaip ir liktai labiau linksta prie Dievo. Tad šiandien nebūkime tie neišmanėliai, kurie gyvendami taikiu, turtingu, ekonomiškai stipriu laikotarpiu, pačioje stipriausioje pasaulyje valstybėje nepaleiskime iš rankų viso to, kas yra vertybės. Mes šiandien matome net ir tarp mūsų šios šalies gyventojų kažkaip prapuola tos vertybės. Atimamas Dievas, neatimamas, bet tiesiog taip, na, tarsi ir jo nereikia. Tos vertybės, kurios galbūt yra krikščioniškos perkelimos į kitą perspektyvą, likti jos ir gražios, bet mes visi puikiai žinome, jeigu tu atjungsi šaltinį saulę, tarkim, išjunkite, kuri yra šviesos ir šilumos teikėja, greitai viskas sustos. Taigi be šaltinio, be esmės nebus. Nebus ir tos vienybės, ir tos malonės. Tačiau šiandien tikrai dėkokime už tikėjimo dovaną, šiandien dėkokime už tėvinės laisvę, šiandien dėkokime, kas esame. Ir dar labiau dėkokime, kad Dievas šiandien į mus visus kreipiasi ir primena mums, esate palaiminti, kad tikite Dievu, kad Dievu pasikliaujate, kad ieškote jo kelio, kad glaudžiatės prie jo, ne tik tada, kai sunku, bet kad mokate padėkoti jam tada, kai lengva, kada visko apšiai turite, kad garsinat ir garbinat jo šventąjį vardą. Broliai seserys, pažįstu vieną bičiulį, kuris yra jaunas, pakankamai įsilavinęs, labai apsiskaitęs žmogus, save laiko gnostiku. Tas, kuris nori viską žinoti, yra toks, jis nėra teistas, bet yra gnostikas. Jis ieško žinių, jis perskaitęs turbūt visas knygas. Jis knygas taip varo per vakarą ir knygą perskaityta. Ir jisai savo draugams advokatą specialybę, ir jisai savo draugams sako, aš jums pavydžiu, kad jūs turite tikėjimą. Sako, aš norėčiau, bet sako, aš kažkaip nerandu, neturiu tos dovanos tikėti. Jis sako tiesiai šviesiai, aš jum pavydžiu. Kokie mes laimingi, kad turim tą Dievo vaikų dvasę, kad mes mokame atsiverti viešpačiui ir padėkoti už paprastus dalykus, kad esame laimingi ir tikime tarsi tie vaikai. Bet iš tiesų, kada tu žengi to į tikėjimo kelionę, tu pamatai tą kitą realybę. Tarsi durys, kai prasiveria iš bažnyčios, mes puikiai žinome, kad ten sninga, ten daug vėsiau, šalčiau. O čia taip jauku ir smagu. Taigi leiskime tikėjimo dovanai praverti tas durybės į kitą perspektyvą, apie kurią šiandien apaštalas Paulius taip gražiai ir sako. Taigi, jeigu mes netikime, kad Kristus buvo prikeltas, jeigu netikime, kad Kristus yra Dievo meilės apsireiškimas mums, tai reiškia, kad mes dar gyvename nuodėmė, nes Kristaus mirtis ir prisikėlimas yra mūsų išvadavimas iš nuodėmės, mūsų išlaisvinimas iš kitos vergijos. Ne iš Sibiro tremties, ne iš Babilonijos tremties, ne iš Egipto tremties, ne iš kažkokios kitos vergovės, bet iš nuodėmės vergovės. Tad su džiaugsmu šlovinkim viešpaties vardą, dėkodami jam už visas malones, ypač kad per tikėjimą tampame dar laisvesni, garsinkim jo šventąjį vardą, giedodami himnus, giesmes ir savo gražių kilnių gyvenimų būkime verti lietuvio vardo ir verti šio krašto piliečio vardo. Amen. Dieve laimink mus. O dabar visus kviečiu, atsistokime ir sujunkime savo širdis tikėjimo išpažinimo maldoje. Tikėjimo išpažinime. Išpažinkime šioje šventėje iškilmingai savo tikėjimą. Tikiu į vieną Dievą, visagalį Tėvą, dangaus ir žemės, regimosios ir neregimosios visatos kūrėją. Tikiu į vieną viešpatį Jėzų Kristų, vienatinį Dievo Sūnų, prieš visus amžius gimusi iš Tėvo, Dievą iš Dievo, šviesą iš šviesos, tikrą Dievą iš tikro Dievo, gimusi bet nesukurta, esanti vienos prigimties su Tėvu, per jį visa yra padaryta. Jis dėl mūsų žmonių, dėl mūsų išganimo nužengė iš dangaus. Šventosios dvasios veikimu priėmė kūną iš mergelės Marijos,
ir tapo žmogumi. Valdant Poncijui Pilotui, jis dėl mūsų buvo prikaltas prie kryžiaus, nukankintas ir palaidotas. Kaip šventajame rašte išpranašauta, trečiąją dieną prisikėlė iš numirusių, įžengė į dangų ir sėdė Dievo tėvo dešinėje. Jis vėl garbingai ateis gyvųjų ir mirusiųjų teisti ir viešpataus per amžius. Tikiu į šventąją dvasę, viešpatį gaivintoją, kylančią iš tėvo ir sūnaus, su tėvu ir sūnumi garbinama ir šlovinama, kalbėjusia per pranašus. Tikiu vieną šventą visuotinę apaštalinę bažnyčią, pripažįstu vieną krikštą nuodėmėms atleisti, laukiu mirusiųjų prisikėlimo ir būsimo amžinojo gyvenimo. Amen. Brangus broliai ir seserys, kreipkimės į viešpatį kaip varguoliai. Jis pripildys savo turtų širdis, pasitikinčias juo. Į bendrą maldą atsiliepkime. Išklausyk mus, Jėzau. Melskime už šventąją bažnyčią, kurio šaknys maitinasi iš gyvybės upės. Tegul visada žaliuojantį jos lapiją suteikia prieglobstį visoms tautoms. Išklausyk mus, Jėzau. Melskime už mūsų šventąjį tėvą Pranciškų, mūsų vyskupą Blažiejų ir už visus apaštalų įpėdinius, patikimus Kristaus prisikėlimo liudytojus. Išklausyk mus, Jėzau. Melskime už valstybių vadovus ir už vadovaujančius žmonių bendruomenėms. Te pasikliauja jie Dievu, o ne žmogumi, kad jų pastangos nebūtų tuščios ir bevaisės. Išklausyk mus, Jėzau. Melskime už varguolius, už tuos, kurie alksta ar verkia, už tuos, kuriuos atmeta ar persiekia dėl žmogaus sūnaus. Išklausyk mus, Jėzau. Melskime už turtuolius ir visus turinčius šio pasaulio gėrybių. Tegul amžinųjų gėrybių prisiminimas išgelbsti juos nuo prakeiksmo. Išklausyk mus, Jėzau. Melskime už mirusius. Liudvika Kelpšienė, 7 mėnesiai. Bronė, Jona, Elena ir Eugenija Nasulevičius. Kornelija Buožytė. Sofija Miliauska ir Orbanovičių šeimos mirusiuosius. Vinca Senda ir Sendų šeimos mirusiuosius. Alfonsa Alka. Bronių Blėkį. Juozą ir Saulių Tamošaičius. Regina Skergailienė, 30 dienų. Henrika Ambota, Juozą ir Onutę Ambotus. Natalija Ašmontienė, 3 metai. Emilija, Agnė, Birutė, Raimondą Pečiulius. Stasę ir Vladą Ilginius. Rita Šekenienė. Leonardą Rimskienę. Aldoną Marijoną Semenienę. Išklausyk mus, Jėzau. Sveikatos ir Dievo palaimos išminties prašome Eglei, Rūtai ir Sandritai. Sveikatos ir Dievo palaimos Mindaugui Bartuliui, Dievo palaimos Martai Ruikis, gimtadienio proga sveikatos ir Dievo palaimos Onutei Stravinskiniai, taip pat Dievo palaimos Petrui Jadviršiui. Šio gimtadienio proga yra speciali aukotojo intencija. Išklausyk mus, Jėzau. Ir tegul šios bendrijos narių širdys įsilaisvina nuo to, kas praeina, kad prisirištų prie viešpaties, kurio vieno užtenka. Išklausyk mus, Jėzau. Pradžiugink mus viešpatie savo paguodą ir dosniai teik mums dangiškosios malonės dovanų, to prašome per Kristų mūsų viešpatį. Sėskimės aukos liturgijai. Kaip visada dėkojame už jūsų nuoširdumą ir aukas mūsų gražios bažnyčios išlaikymui.
Melskimės, broliai ir seserys, kad Viešpats Dievas maloniai priimtų mūsų nuoširdžias maldas, mūsų gražias giesmes ir šią mūsų visų auką. Te priima Viešpats iš mūsų rankų šią auką, tegul įteikia jam garbę ir šlovę, o mums ir visai bažnyčiai dvasinę naudą. Ši atnaša Viešpatie, tegul mus nuskaidrina ir padaro naujai žmonėmis, kad vykdytumėm tavo įsakymus ir laimėtumėm amžinę atpildą. To prašome per Kristų mūsų Viešpatį. Viešpats su jumis. Aukštyn širdis. Dėkokime Viešpačiui Dievui. Tikrai verta ir teisinga, reikalinga ir išganinga visur ir visada tau dėkoti, šventasis Viešpatie, visagali Tėve, amžinasis Dieve. Aukščiausia garbė tau priklauso, kad dieviška galia mus mirtingosius gelbi. Kai per seną į žmogo domą patekome į mirties vergiją, tu iš jos mus vaduoji per naująjį žmogų, mūsų Viešpatį Jėzų Kristų. Per jį dangaus angelai išlojina tavo didybę ir džiaugiasi tavo akivaizdoj amžiną laimę. Leisk ir mums meldžiame prie jų prisidėti, drauge su jais džiaugsmingai giedoti. Viešpatie šventas, tu šventumo šaltinis, todėl tave prašome šventosios dvasios gale palaimink ir pašventink mūsų gyvenimą bei šias paukotas duonos ir vyno atnašas, kad jos mums taptų mūsų Viešpaties Jėzaus Kristaus kūnu ir krauju. Kai savo noru turėjo būti kančia išduotas, Jėzus paėmė duoną, tau dėkodamas ją laimino, laužė ir davė mokiniams tardamas. Imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jus atiduodamas. Lygiai taip po vakarienės jis paėmė taurę vyno, vėl tau dėkodamas davė mokiniams tardamas. Imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jus ir visus išliejamas nuodėmėms atleisti. Tai darykite mano atminimui. Tai yra mūsų tikėjimo paslaptis. Ir prisikėlimą, mes tau Viešpatie aukojame gyvenimo duoną ir išganimo taurę. Dėkojame tau, kad mus kiekvieną pašauki tarnauti tavo akivaizdoje. Karštai maldaujame, kad mus šis
Kristaus kūno ir kraujo aukos dalyvius šventoji dvasia sutelktų vienybin. Atmink viešpatie mūsų savo bažnyčią plačiajame pasaulyje, ugdyk joje tobulą meilę, globok mūsų popiežių Pranciškų, Čikagos kardinolą Bleisiupič, jo pagalbininkus vyskupus, Lietuvos vyskupus ir visą atpirktąją žmoniją. Atmink mirusius mūsų tikėjimo brolius ir seseris, kurie užmigo su viltimi prisikelti, ypač mūsų parapiečius, bažnyčios geradarius, mūsų artimuosius, visus tuos, kurie šiandien prisimename ir visiems, kurie tavo malonėje baigė šios žemės kelionę, leisk jiems išvysti tavo šviesų į veidą. Pasigailėk meldžiame mūsų visų, leisk mums drauge su šventaja Dievo gimdytoje mergele Marija, su šventuoju Juozapu jo sužadėtiniu, su šventaisiais apaštalais ir visais šventaisiais turėti dalį amžinajame gyvenime ir garbinti tave bei šlovinti per tavo sūnų Jėzų Kristų. Per jį su juo ir jame tau visa gali Dieve Tėve, su šventaja dvasia visa garbė ir šlovė per amžius. O dabar visi atsistokime ir sujunkime savo širdis Dievo vaikų maldai, ją iškilmingai sugėdodami. Viešpatie nuo visokio blogio, suteik ramybę mūsų laikams, gailestingai padėk, kad mes iš nuodėmių išvaduoti ir nuo neramumo apsaugoti su palaiminga viltimi lauktume mūsų išganytojo Jėzaus Kristaus atėjimo. Jėzau Kristau, tu savo pašlams esi pasakęs, aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę. Tad žiūrėk ne mūsų klaidų ir nuodėmių, bet savo bažnyčios tikėjimo ir suteik jai žadėtą ramybę ir vienybę. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Viešpaties ramybė visada te lydi jūs. Palinkėkime vieni kitiems Kristaus ramybės. Ramybė jums, peace be with you. Thank you.
kraujas šios mūsų dabar mūsų amžinai gyvena. Štai tas Dievo vynėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmes, esame laimingi, kad pakviesti jo puotą ir gyvenimą. Viešpatie, nesu vertas, kad ateitų į mano širdį, bet tik tark žodį ir mano siela pasveiks. Kristaus kūnas te saugo mūsų amžinajam gyvenimui. Taip pamilo pasaulį, jog atidavė savo sūnų, kad kiekvienas, kuris jį tiki, turėtų amžiną į gyvenimą. Kviečiam komunijos. Thank you.
Atsistokime, please rise. Melskimės. Viešpatie davęs paragauti žemėje dangaus malonių, išklausyk mus nuolat, trokšti to išmokyk, kas įprasmina šį laikiną į gyvenimą. To prašome per Kristų mūsų viešpatį. Sėskimės, porą pranešimų. Šiandien visus maloniai kviečiame į parapijos salę, kur minėsime vasario 16-ąją. Renginys nemokamas. Sisero bendruomenė kviečia palaikyti juos ir atvykti antradienį vasario 19 dieną 11 valandą ryte į Lietuvos nepriklausomybės šventę, kuri ruošiama Sisero miestelio centre. Paimkite parapijos laikraštėlį ir ten rasite daugiau informacijos. Mes esame pagerbti šiandien turėdami svečių, kurie atėjo mus pasveikinti šios mus ir mūsų tėvynę Lietuvą šios iškilmingos šventės proga, šios dienos proga, pradant televiziją ir garbingais svečiais. We are honored, we have honorable guests and television who came to greet us on our very special day as we celebrate the independence of our country Lithuania. I want to invite Joe Kulis to introduce our guests. Prašau. Good morning. Lithuanian freedom has always been in Lithuania democracy. They fought for it in 1917, 1918 at the Council of Lithuania. And what did they do before they signed the documents? They went to mass, they prayed, and they got the freedom. Today, we're enjoying that freedom. We're enjoying that freedom, and it's also married to Our Lady of Šiluva, as you well know. Our Catholic faith always is intertwined with our freedom and our nationality. Same with John Paul II, who's right here too. Communism and how he fought it and how he brought us to today. And Blessed Jurgis Matulaitis. His diocese was beset with all kinds of turmoil with politics. But we're also involved in Chicago. And here today, we are really trying to make a good neighborhood for ourselves and a good city for ourselves. So we're very, very honored today to have the former United States Commerce Secretary, Bill Daley, with us. Bill, please. Thank you very much, Joe. Father and ladies and gentlemen, it is an honor for me to be here this morning in this beautiful house of worship and spend a few moments with you to talk about our city. First, let me just say, I grew up in this town. I know what Lithuanians have contributed to the history of this city. The truth is, I know the fact that Lithuanians in this city have helped build this city, make this city, and has kept this city as vibrant as it is. My four children are half Lithuanian, so my grandchildren are proud of their heritage also. So I understand what's been contributed by this community over so many years. We have a great city, we have a changing city. We have a city with many problems, many issues, that quite frankly, in my opinion, the only way we probably will solve them is if people join together in a way that we haven't in the past. And we look to the faith-based community to help us who are in the political world change this city and improve it. Every day we're
We're aghast over the fact of crime in this city and what it has done to us as human beings and how it is changing so many of our communities and changes the way we live. That is not who we are. And we all have to try to figure out how together to change that. I've laid out all sorts of plans and programs, but I really do believe it is more about trying to change what we seem to be coming as a society in our lack of values and character and just a sense of doing right with each other. That's the most important thing we can begin to change. We obviously have to start to do that within before we in the political world can try to affect change. So I stand before you as someone who's lived his entire life in Chicago, raised my kids and my grandkids all live here. I love this city. I want to try to be part at this stage of my life, not looking for another job, not looking to run for another office, to try to be part of trying to improve this city, starting with neighborhoods. I have fond memories of Market Park and this church over the years, of having been here and knowing so many people who lived in this community and live on the South Side as I grew up. So I am honored you'd let me join in your celebration of the 101st independence of Lithuania, one of those shining bright stars in Eastern Europe that went through so much pain, so much turmoil, so much suffering when communism took over. But joined together, fought through, stayed strong, stayed faithful, not only to their God, but to each other. And that's why not only independence happened, the success that's occurred in Lithuania, and the character of the people who went from Lithuania here and other parts of the world. You can go anywhere in the world, and I've traveled throughout the world, both in government and in the private sector, and you will see Lithuanians who have brought their culture and their success to countries and cities all over the world. So again, I am honored that you would allow me to speak for a few moments, Father, in this beautiful church. I ask you, those of you who are citizens of Chicago, to continue to give back to this city in so many ways, to try to stay together to make this city a better city. I'd love your support if you could do that, but more importantly, we need people to continue to believe in our city and help make this city a better one. So again, I hope you have a great day, happy anniversary on the independence, and God bless you all. Thank you very much. Thank you, Bill, and we'll definitely remember you on that most important day. I'd like just briefly to have stand a person that's running for alderman of this ward, the 17th ward. She's a great person, and she'll help us here at this parish repair those streets on Washtenaw and get our security back. Renetta, would you please be recognized here? Ladies and gentlemen, and Joe, I thank you all on this morning for inviting me out for your 101 independence in Lithuania. I am Renetta Greenleaf. I am the candidate for alderman over here in the 17th ward. I am an active member of the community. I stand for peace, community relations, our children education, trades and union reform jobs. I am asking that you all take a look at our surrounding area and make good choices on change going forward. Our community, our families, our children are all in need. I'm asking that you all just take a look at what was, what is, and what is to come. Get out here, make sure you all make strong, positive
choices, and decisions. We are all pushing for change, and we are all standing together on one accord as one. Thank you. We have a great congressman here in our area, Bill Lipinski. Bill has gone before the House of Representatives in Washington, celebrating the 101st anniversary of Lithuanian independence. It's a short composition here, and if I could, I'd just like to briefly read it. Mr. Lipinski, Mr. Speaker, I rise today in celebration of the 101st anniversary of Lithuanian independence. It is an honor to recognize a nation with such rich and vibrant history and whose immigrants and descendants have enriched the cultural landscape of our nation. Chicagoland is fortunate to be home of the largest Lithuanian diaspora population in the world. With Little Lithuania on the southwest side of Chicago and a significant part of the community in Lamont and Cicero, I am proud to represent a part of this heritage. The celebration of Lithuania's 101st anniversary pays due respect to the signing of Lithuania's Act of Independence on February 16, 1918, an act that sought to restore an independent state. Although true independence was not achieved until after World War I and the fall of the German Empire, this single rebellious act paved the way for what has become a free and democratically governed state. Lithuanian Americans have reason to celebrate their heritage proudly. One such place where Chicagoan Lithuanians have found a home is in Marquette Park at the Nativity of the Blessed Virgin Mary Parish, founded by Lithuanian immigrants in 1927. A beautiful new church was constructed in 1957, incorporating influences from the Lithuanian folk Baroque style and Lithuanian folk art. This includes a gold-plated reproduction of the Virgin Mary from the Shrine of Šiluva, Lithuania. Now led by Pastor Jaunas Kelpsis and Father Gediminas Kiršys, this beautiful church continues to receive numerous parishioners and visitors, each bearing witness to the rich component of Lithuanian American history. In 2015, I have the opportunity to visit Lithuania with a congressional delegation led by then Speaker Boehner to celebrate and strengthen the bonds between countries. I had a wonderful experience meeting Lithuanians and enjoying the beauty of the country in Vilnius and on the Baltic coast. One of my most cherished memories was my visit to Our Lady of the Gate of Dawn. Mr. Speaker, I ask you to join me in honoring Lithuanian Independence Day. At home, I have witnessed firsthand the positive contributions of Lithuanian Americans bring to our local community, and I trust that the bonds between our two nations will remain strong. Done by Congressman Lipinski in the Congressional Record. Thank you, Joe. All honorable guests, for your greetings and wishes to us, and that you recognize that Lithuanians are important, and they did a lot for that city. And I just like to wish for the future mayor and future aldermen. I don't know, people will choose what they will elect, but I wish to not forget what Prophet Jeremiah today said, that blessed is those people who believe in and trust in the Lord. So let us make our city blessed. One more again for the future of Chicago. Please rise for the benediction. Ačiū visiems, kurie čia esate, ypač mūsų tautinėms organizacijoms, šauliams, neolituanams ir visiems kitiems vaikučiams, kurie taip gražiai pasipuošė ir mane papuošė su tautinė vėliava. Ši diena tikrai mums svarbi. Išsaugokim laisvę. Ir iš tikrųjų turim gražius pavyzdžius mūsų protėvius, kurie pastatė ir šventyklas, ir sukūrė šį miestą, įnešė daug indėlio ir visą tėvynę. Mes nesugriaukime. Pasitikėkime Dievu ir padarykime palaimintą šį pasaulį ir savo gyvenimą laimingais. Have a blessed day, and may the Lord be with you. May Almighty God bless you, the Father, Son, and the Holy Spirit. Tepalaiminamas visus agalis Dievas Tėvas, Sūnus ir Šventoji Dvasia.
Amen. Telydžiu visus viešpaties malonė. Dėkojame Dievui.